Jei investavote į startuolį, ar esate jo steigėjas ir vieną dieną jūs nusprendėte parduoti jo akcijas, tuomet investavimo sutartyje nustatyta tvarka turėtumėte pirmą pasiūlyti saviems akcininkams jas įsigyti. Jei niekas nepareiškia intereso jas pirkti, tik tada turite teisę jas parduoti naujam investuotojui. Aš esu Daiva Arkauskaitė, rizikos kapitalo fondų valdymo įmonės Aneli Capital steigėja ir partnerė. Taip pat esu atestuota finansų analitikė ir JAF įsikursio CFA Institute bendruomenės narė. Investavimo rinkoje dirbu jau daugiau nei 30 metų, tame tarpe investuoju startuolius jau 15 metų. Nors ir investavimo sutartyse yra aprašomas visas procesas, kaip galima parduoti savo akcijas, tačiau dar nereiškia, kad jūs tai įgyvendinsite, nes tiesiog norimų metu nerasti pirkėjo. Jei startuolis jūsų investavimo periodu vengia teikti ataskaitas, vengia viešumo ar kitais būdais siekia išvengti akistatos su investuotojais, tai tikimybė, kad greitai maždaug per mėnesį ar net pusmetį parduosite akcijas naujam investuotojui, yra menka. Prisiminkite savo kelią, per kiek laiko jūs investavote į tą startuolį. Tad tikėtis greitesnio savo akcijų pardavimo neverta. Taigi labai svarbu, kad startuolis rūpintųsi savo visais investuotojais ir jos steigėjai bei vadovai būtų suinteresuoti auginti akcijų vertę, kad būtų norinčių jas įsigyti, o investuotojai uždirbtų jas pardavę. Kodėl tai svarbu? Tai pirma, kelia jūsų reputaciją investuotojų akise. Antra, vėlesniuose investavimo etapuose siekdami pritraukti kapitalo, buvę investuotojai galbūt dar kartą investuotų arba rekomenduotų jūs kitiems investuotojams. Turėkite mintyje ir kad investuotojai nėra media kanalas jūsų investiciniams pasiūlymams platinti. Jie labai atidžiai vertina ir jūs rekomenduoja kitiems, tik būdami tikri, kad jie siūlo gerą investiciją. Tai darydami jie laiduoja savo reputaciją. Priklausomai nuo įmonės ar parduodamo paketo dydžio skiriasi ir pardavimo trukmė. Sakyčiau, mažesnį paketą už mažesnę bendrą sumą galima parduoti santykinai greičiau nei didesnį, tarkime 10% ir daugiau akcijų paketą. Didesnio paketo pardavimui vertėtų pasiplanuoti bent 3-6 mėnesius, gal net ir visus metus. Jei įmonė didelė, tai gal net ir 2 metus. Paklausite, kodėl taip ilgai? Todėl, kad pirma, ilgai užtrunka informacinio paketo investuotojams pasirengimas, po to investuotojų paieška ir galiausiai išsamus patikrinimas, kurį investuotojai atlieka, derybos ir sutarčių sudarimo etapas. Visa tai gali užtrukti ir iki metų. Antra, paraleliai vyksta pinigų sandorių surinkimas. Jei bendra sandorio suma yra gana didelė, tai jos grynaisiais banko sąskatoje paprastai niekas nelaiko. Todėl rinkoje yra įprasta, kad pirkėjas tariasi su banku dėl paskolos ar turi paskirti laiko savo užšaldytų aktyvų išgryninimui. Tai gali užtrukti iki kelių mėnesių. Dažnai investavimo sutartyse yra sutariama dėl exito arba pasitraukimo iš startuolių terminų ir sąlygų. Gali būti netgi aptariama ir kokia tikslinė kaina bus siekiama parduoti startuolį. Kokiamis sąlygomis investuotojai privalės suformuoti parduodamų akcijų paketą. Jei kažkuris investuotojas nesutiktų parduoti savo akcijų, tuomet dažnai sutariama, kad jis turės išpirkti visų kitų investuotojų akcijas už išorinio investuotojo pasiūlytą kainą. Toks susitarimas vadinamas drag along. Gali būti kitas atvejis, kai grupė investuotojų suranda savo akcijų paketo pirkėją, tuomet visi investuotojai gali prisijungti prie šio akcijų pardavimo su dalimi savo akcijų. Rezultate, tarkime,
Jei yra parduodamas 25% akcijų paketas, investuotojai pareiškia norą parduoti savo akcijas, parduos atitinkamai ne visą savo paketą, o 25% nuo jo. Žinoma, gali būti įvairių variacijų. Viskas yra geranoriško susitarimo reikalas. Visumoje šis variantas yra palankesnis smulkiems investuotojams, nes tai yra gera galimybė parduoti savo akcijas. Todėl, jei tokia proga pasitaiko, rekomenduoju nežiopsoti, nes kitos progos gerti šampaną gali tekti laukti ilgai. Jei jūs startuolis slapukauja, vengia teikti ataskaitas arba tiesiog dingsta iš radaro, investuotojai jį vertina labai atsargiai. Taip pat patyrę investuotojai greitai perpranta, kai kompanija naudoja skaidrumą kaip viešumo įrankį. Na kaip? Viešai pateikia ištrauktus iš konteksto savo atrinktus duomenis. Iš pirmo žvilgsnio viešumoje atrodo puikiai. Tačiau kuomet investuotojai tikrina giliau, o dokumentai primena tikrąjį labirintą, tuomet tikėtinai pasako ačiū ne. Na, investuotojai yra kaip detektyvai. Jei pastebi neįprastus elgesio modelius, pavyzdžiui, perdėtą optimizmą be realaus plano, tampa ypatingai budrus. Todėl parduodami savo įmonės akcijas pasistengkite turėti atsakymus į visus būsimų investuotojų klausimus. Šiuo tikslu verta pasikviesti į komandą išorinius patarėjus. Tai gali būti tame tarpe ir verslo konsultantai, ir teisininkai, ir jūsų kolegos verslininkai, kurie padėtų jums jūsų įmonės akcijų pardavimo kelionėje. Baigdama norėčiau pabrėžti, investavimas į startuolius tai ne tik skaičiai ir sutartys, bet ir žmonių pasitikėjimas. Jei šis video jums buvo naudingas, užsukite į anilicapital.com ir parašykite savo klausimus. O jei turite startuolį, kuris, kaip manote, vertas rizikos kapitalo, pasidalinkite jo idėją su mumis. Dėkoju, kad žiūrite ir iki pasimatymo.